rungtynių pradžiai Šiauliai tokį priėmė nestandartinį sprendimą gynyboj. Tas mūsų pradžiai truputį išmušė. Bet gan greitai prisitaikėm. Ir sakyčiau, nuo kokios gal 5 minutės pirmo kėlinio su nedidelėjom tokiom dideliais tarpais žaidėm tikrai gan solidų krepšinį. Gal gynybai buvo tokių vaikiškų klaidų, kurių neturėtų būti. Bet puolime tikrai išpildėm viską gan tiksliai ir visą laiką susikurdavom savo gerus metimus. Netgi trečiam kėlinyje ar ketvirto pradžioje, aš dabar nepamenu, kurioje ten vietoje buvo, bet tokia atkarpa buvo, kada po truputį Šiauliai grįžo nuo minus 18 iki 10 ar 8. Bet netgi toje atkarpoje, negaliu sakyti, mes blogai žaidėm, mes tikrai gerai žaidėm, tiesiog na, mes prametėm labai daug laisvų metimų, bet tie metimai buvo susikurti geri ir teisingi ir visi labai, na, iš metus jausmas buvo, kad kamuolys gali tikrai kristi. Tai tas solidumas, sakyčiau, įvairia pusiškumas poliume, mums leido šiandien pasiekti labai malonę ir skanę pergalę. Įtikinama pergalė ir dėl atšokusių kamuolių, net 14 nusimtų kamuolių po varžovų krepšių, kaip vertinat tokį pasirodymą? Na, aš visą laiką vertinu tokį pasirodymą labai gerai, nes tai rodo didžiulį tikėjimą ir didžiulį norą. Ir na, kovojama dėl kiekvieno centimetro. Ir buvo momentai, kada mus tai labai timtelė į viršų. Tai rodo pastangas, maksimalias pastangas, kurios pas mus tikrai šiandien buvo. Domantas Vilys 18 taškų, Kalaitsakis 19, kaip vertinat jų pasirodymus? Manau, kad tikrai labai neblogai. Domantas šiandien, mano manimus, sužaidė solidžiausias rungtynės pagal kas šiemet. Nors daug kas prisimena jo pirmas rungtynės, kada jisai prieš Pasvalį per gan trumpą laiką surinko 18 taškų, bet jeigu žiūrėt tokį overall sprendimai ir prisitaikymas ir vykdymas trenerio nurodymų buvo tikrai šiandien geram lygyje. Jis rodo, kad yra ateities žaidėjas. Pirmos rungtynės Abramo Cankai nebuvo pačios geriausios, šį vakarą tikrai gerai atrodė aikšteliai. Kaip jūs vertinat? Labai malonu buvo pamatyti Abramo labiau veiksme, pačiupinėti į veiksme. Tai yra tikrai žaidėjas turintis labai daug gerų savybių. Jis turi, na, sakykim taip, nebūdingą 18-mečiui požiūrį į gyvenimą. Nebūdingą supratimą, kas retai pasitaiko tokio amžiaus žmonėse. Ir na, jis turi šviesią ateitį, jis turi ne tik savybės, bet jis turi, kaip aš sakau, niuchą. Niuchas tai tas pojūtis krepšinio. Jis jį tikrai turi. Aš labai su juom patenkintas ir esu labai laimingas dėl jo, nes mačiau, koks jis laimingas buvo šiandien. Berfildas ir Tamulis praleido rungtynės, kokia situacija jų? Jie gavo už vakar treniruotis smulkės traumas, kurios pasirodė, kad neleido jiems šiandien pasirodinti. Tai tikime, kad jie greitų metų sugrįš. Tai laukiam dabar, netrodo, kad kažkas ten labai stipraus, bet reikia pasitikrinti, pasižiūrėti, kas ir kaip. Sveikinimai Kėdainių komandai. Tikrai žaidė geriau. Daugiau energijos, daugiau elementaraus krepšinio. Ir čia reikia atsakyti taip pat. Mes ir turėjom, rodos, ir ūgio, bet pralaimėjom atšokusius kamuolius ryškiai, tai nebuvo nei tos kovos, nei po krepšių, nei toliau. Panašu, kad varžovai antram kėlinį perlaužė rungtynės, kaip manot, kokios to priežastys? Antram kėlinį po antro kėlinio, trečiam kėlinį, ketvirtam kėlinį buvo 8 taškai, 7 taškai buvo. Tai čia negali sakyti, kaip perlaužė ir nebegali sugrįžti. Sugrįžta dabar komandos, matėte, per pusę kėlinio 20 taškų sugrįžta. Čia niekas manęs nestebina. Tai gali netoks išėjimas ar varžovai kokius surprizas. Čia gali būti, kad taip krenta į duobę kažkokią, bet
aš tikiu, turiu tikėti vyrais, kad reikia iš bet kokios padėties išeiti, iš bet kokios dubės. Čia nebuvo tokia didelė dubė. 14 klaidų šį vakarą, varžovai net 8 kamuolius perėmė, ar manot, kad čia koncentracijos trūkumas, ar dėl ko kito? Aš manau, aš kiek pamenu, žiūrėjau, aš nepatenkintas, treniruotėse darom vienaip, dabar kamuolį priimam 2 metrai nuo tritaškio linijos. Tai visai kitoks tas perdavimas į baudos aikštelę, nebėra jokio efekto, jau ten gali išeiti iš priekio, nėra, aš nežinau, kodėl taip darė, kodėl pritrūko tos koncentracijos, arba, sakysim, protingo krepšinio. Kabinasi už rankos, tai nebeprašyk kamuolio ant 8 metrų, tai leiskis žemyn, nes jis tave dengia beveik iš priekio, rizikingo perdavimo nereikia, tai duosim kamuolį kitą pusę, gausi iš pokrepšio. Bet čia reikia mokyti kiekvieną žingsnį. Ketvirtos rungtynės LKL išilės išvykose, dabar laukia ketvirtos rungtynės namų aikšteliai. Kokios emocijos prieš tokią seriją? Emocijos, aišku, nėra geros, nes nesvarbu, ar namuose, ar išvykui žaidžiam, aš pasigendu, arba aš dar nejaučiu, kad būtų kažkokios gairės, kur mūsų stiprios pusės, kur mes galim užsikabinti, kurioje vietoje galim pataisyti. Čia reikia beveik viską taisyti, kaip atsidengti, kaip laisvam būnant nebejoti, kad reikia išmesti, tai tokius elementarius dalykus reikia mokyti. Žinau, dirbsim.